bes esu aš, Haukoks tave. Ir kas atsitikinė antroje serijoje, nu, praeitoje serijoje, jums geriau būtų matyti. Tai, mes tam banką grobėm, taip toliau. Nu, tai jūs galite pažiūrėti, va, ką galite. Ir vat, mes dabar norėjom į McDonald'ą darbą pasidarytis. Į McDonald'ą, jo. Pas mus net padarė gatvę, tokį pavadino Valančikiauskio 9 gatvė. Valančikiauskio, kaip prisimenu, jo. Tai mes dabar varom į baką, į McDonald'ą ir varom jį. O kai mes einam, aš noriu pasakyti, kad pasatė kažkokį tai keistą namą. Ne tokį, va ten, va. Stopu, kur jisai? Jisai už banko, ai, už. Pagdru, aš rimtai prisimenu, kad pasistatė kažkoks namas. Žiūri keista. Va. Va, kažkoks šitas namas pasistatė, vat. Nu, po to mes ten važiaisim. Ok, tai varom į McDonald'ą ir... O, labą dieną, aš noriu į darbą užsidarytis. Tai pirmas užsakymas koks bus? O, labą dieną, jūs kaip tik reikia vieno darbuotojo. Taip, tai galite paimti duburgerius ir dudesti į Valančikiausko 9 gatvę, 3 butą. Ačiū. O, gerai, greitai. Mes tai pasiimsim čia. O kaip įimtis, kaip įėjimas tai? Bliam. Ai, mano. Niekur jūs neišeisit į savo darbą. Jis išėjo į savo darbą. Ai, tas pat galbūt jam pasakė. Ok, tai varma gal. Du burgerius. Jo, kaip prisimnas pasakė, du burgerius. Tai paima mūsų šitą ir... Ai, ok. Taip greit dar vieną burgerį paimam. Ten du draugai burgeriai. Ir jo. Tai galim pakeisti į... O šitą. Ir einam. Atbraugai į... Į Valančikiausko 9, čia mūsų gatvė. Tipo, būtas mūsų. 9 mūsų būtas, kažką keistai. Ir vado kaimynas dar, aš tipo antram būti gyvenu. Ar jisai trečiam? Kažkaip keista. Ok, tai einam į Valančikiausko 9 namą. Ir nuvarom du burgerius. Ok, trečia gatvė, ko tu prie man durų stovi? Ok, trečias būtas, va. O, labą dieną, aš jums šią burgerius atnešiau. O, labai ačiū, gal padėti šitą skrydę. Gerai, tai padėsiu ir išeisiu, viso gero. Viso gero. Ok, druga, jūs paklausit, kodėl man šitą neduoda pinigų? O va todėl, kad aš dirbu ir mums duoda atlyginimą tik tais po mėnesio. Tai va. Ok. Tai varom dar kažką čia paveiksim. Kietai einam dar vieną užsakymą. Atnešim ir einam mėgoti. Ir draugai, va, mes jau atėmė McDonald'ą ir paskutinis užsakymas bus į kokį pasakykit? Valančikiausko 9 būtų 1 namas. Oi, 3. Gerai. Kažką tai keista. Į tą patį namą mes einam. Nu, ok, einam į tą patį namą. Ir čia paskutinis užsakymas ir jau galima bus eiti miegoti. Taip, šiandien toks lietus lyjo, jūs tiesiog debatėt. Jūs bus, ok.
Tai Valčikiausko, Valčikiausko, Valčikiausko. O, labdiena, čia užsakymas, taip, dar vienas. Taip, dar jūs užsakymas, padėkite šitą skrynę. Gerai, o dar jis nesuvalgės. Gerai, vis gero. Visą gero. Atkirstas. Ok, tai varom mėgot. Mėnesis praėjo. Ir draugai, labai gera žinia, jau praėjo mėnesis ir man duos atlyginimą. Woo! Taip, tai varom. Ką tu reikia? Ok. Ką tu darai prie mane duris? Ok, draugai, mes gausim savo pirmą atlyginimą, kažkoks keistas vardas. Kai varom ir mes šiandien nedirbsim viskas. Šiandien mums davė atostogos, kaip prisimim. Jo, jaučiu, kad mums tuoj duos atostogas gerą mėnesį. Ir dvi serijas tai tikrai duos. Įvarome markdown'ą. Labą dieną, jau mėnesis praėjo, kur mano atlyginimas. Vat aš tavo skrynį. Gerai. O, draugai, viską po vieną stak. Tik tais šitą aukso. Trys beveik stakai. Ok, viską jėbama. Ačiū labai ir jūs man duosit atostogas. Jo, kaip ir taip duosiu. O, mes jums duosim dvi serijas ar ten penkias serijas, va penkias serijas. Duosim jums atostogauti ir vat jums toks atlyginimas, nes kiti žiauriai blogai dirbo ir jie gavo tik tais 16 aukso ir ne kiek atostogų. Ačiū už... Fana draugai, ačiū, viso geros dviejų savaičių, ar kaip ten? Jo, jums jau čia dviejų savaičių situacijos. O kaip paina, draugai. Sak, negaliu. Uuu, draugai, mes dabar galim daryti, ką norim. Mums į mokyklą jau nebereikia, nes mes jau ją baigiam. Ir jūs pasakys, kad ten buvo antra C. Ne. Ten šiaip tai pas mane buvo šita, 12 C. Nes dvyliktokai, nu, šitam miestelį dvyliktokai, jinai į tą mokyklą. Nori gauti? Draugai, tiesiog negaliu, man netilps. Viskas tilps, tik tais trupučiuko visko. Ir viskas, žiūrėkit. Visas mano demotoratorius, ar kaip ten jis vadinas. Sėk viskas, draugai. Ačiū Dievui, kad mes jau pabaigiam šitą darbą, nes nu žiūri, man dabar skauda kas nuo šitą mėnesį ir taip toliau. Galiu muziką paleisti. Kaip tu šiandien šitą muziką? Sėk negaliu, mes dabar čia... Ko jūs susirinkot visi? Ką? Išeini. Į vienoračką einat visi. Į vienoračką greitai. Mišiniotų kausiu. Supratai dabar. Taip reikia žudytis. Jokau, tikrai šalį nieko nereikia žudyti. Draugė, žiauriai šitą kietą seriją gavos ir kitoj serijoje mes jau kažką tai galbūt paveiksim, nežinau ką, paveiksim rašyti komentaruose. Suvalgom viską. Draugė, tai aš...
tad čia. Šitas vėl į raktus užkimus važiuos. Hivaram į vėl dorą radžiką. Pinigų. Nenu. Ką mes galėtumėm nusipirkti vieno radžiko? Jau galvokit. Nes, nu, aš nežinau, ką galima vieno radžiką nusipirkti. Vienočkai, kas čia iškrito man. O emeraldas? Ne, man geriau geima. Dar vienas emeraldas. O, du emeraldas. Jeigu vienas deimantas, tai varam kažką tai nusipirkti. Labas. Draugai, tiesiog aš dabar esu milijonierius. Bet mama kažkodėl tai seniai neatėjo. Seniai neatėjo ir aš nežinau. Aš jau jaučiu, kad jūs klausėt, kur mama, tu mėluoji, nėra jokios mamos. Rimtai, yra tokia, yra mama, mama. Šitam. Jo, tai aš nusipirksiu mėsą. Dvi mėsos yra vienas emeraldas, aš dar nusipirku ir dar. Niom, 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 kaip bus, kad ačiū, žiaurys galbūt būtų. Bet namė už pas mane milijardą, šitų trilijardą. Ok, draugai, aš atinu namo. Ką tu darai mano namė? Išėj! Va taip reikia! Ir aš galvoju, kad jums šitą seriją labai patiko, tai pasitikit laikus. Ir visiems... Ir siemsate, ir, jų, ir aš jums privedu, kad mes muziką išleisim. Gerai, draug. Gerai, draugai, ir... Ir draugai, aš galvoju, kad jums patiko šitą video ir visiems ate.